ELI sistema gali naudotis visi ugdymo įstaigos bendruomenės nariai. Tai tėvai, pedagogai, mokytojų asistentai, buhalteriai, dietistai ir kiti specialistai. ELI sistema suteikia galimybę komunikuoti, kas ugdymo įstaigoje yra beprotiškai svarbu. Taigi mokytojai, tiek administracijos nariai gali siųsti tėveliams laiškus, taip pat tėveliai gali rašyti žinutes mūsų pedagogams ar administracijos nariams. Gali mūsų ugdymo įstaigos pedagogai, tai taiko savo praktiką ir tai tikrai labai pasiteisina, rašyti dienos komentarą, kuriame pasakoja apie vaiko dieną, ką vaikučiai veikia, kaip jie jautėsi, apie svarbius tos dienos įvykius. Kitas momentas labai svarbus ikimokyklinėse, priešmokyklinėse ugdymo įstaigose yra vaiko pasiekimų ir pažangos vertinimas. Taigi ELI sistema suteikia galimybę pedagogams įvertinti vaikučius ir savo įžvalgomis pasidalinti su svarbiausiais ugdytinių tėvais, kurie prisideda prie vaikų ugdymo bei tobulėjimo. Nuolatinis planavimas tai pedagogo raktas į sėkmę. Taigi ELI sistemoje mūsų pedagogai gali rašyti savaitinius, mėnesio planus, o tai jiems garantuoja pasisekimą organizuojant veiklas, diferencijuojant, individualizuojant ugdymosi procesus. ELIS yra mūsų kasdienybės dalis, kuri padeda bendrauti su mūsų tėveliais. Tai priemonė ne tik komunikuoti, pateikti nuotraukas, įvertinimus, planus, kas tikrai įdomu mūsų tėveliams. Tėvai seka, ką veikia jų vaikai, kaip sekėsi visą dieną, ką planuojame veikti rytoj. Tai puikia priemonė bendrauti, komunikuoti ir perduoti informaciją. ELI is one of our main communication bridge between the school and us, and I am able to see my child progress about pictures, appraisals every day, and I can easily communicate with our school teachers, and it really helps us to see every daily basis issue.